pakelk. Lėlės geriau būtų. Kas čia? Linux. Palauti, linai norėjo. Neblogs, tik tai žiūrėk, koks jį priėdė. Daraus. Dupletas. Kolegai užkibo ir man. Kolegai karšis. Nėra. Ir man karšis. Kaip nuleiti. Bet pilva kokiai. Riebus kažkokiai. Nenoriu plaukti. Kapis linkus. Opa, kolega, įkibimas. Karpiauką gerą. Ak, tu blemba, nuėj. Gera žuvis buvo. Emocijų daug. Blemba gerą. Gaudom toliau. Kažkas didesim. Gal karpiaks. Kažkas jiems atrodo kapijams. Va, iš vairuosti per mon. Lėlės, nutrūka. Jo, Karpatį. Gražus. Tai atėjo tokį paturbinti. Toks gražuolis. Namo. Miau, biški, įbuksavo. Gerai.
negali nuėti. Mindaugai rašinėjai. Turėtų būti. Prašau, prašau. Дедукс. Graži žuvis. Jėgų plavons. Kažin, kiek rėk laiką laikį tokį žaugų. Rėk. Plavons vienokas. Gerai. Nu va, kolegai vėl kėbimas. Tikimės, kad netitrūks. Sako, nebloga žuvis. O, karuos, norėjau. Karuos. Liuks. Bet į lupelį bus. Nu. Pala. Gerai. Parodyk. Gražus, perfekt. Vos nepraradau meškerį. Žuolis. Žuolis. Eiker. Blam. Bet įvažiavo čia trupnė. Jo. Važiavo? O. Karpys, ne? Ne, rūsas. Ok, tu blam. Jiems blam, gražas. Opa. Darysiu dosišėrimą, naudosiu skombą ir 4 ir 2 mm peletas.
dirbi. Stabdys čirškia. Turėtų būti nebloga žuvis. Ačiukas karpės. Lėlys. Reikės padėti kolegai. Nebūdį. Gal reikia daugiau šuntro. Karuos. O. Pasirodė žuvis. Pagelbėsim su graipštu. Opa. Ну то не, давайте фото подарите. Рос, карпис. Карпис. Ну та дай это спасищеримся, стык. Gražesnis. Ir lupėti. Nu. Štai toks karpiukas. Pusantro kilogramų tai. Kapa. Daug jau važiavau kapų. Va ta kaplėt. Dar viena žuvis. A tu matai, kur bėgum? Nesuvaldoma. Kažkas rimta. Atsistūk, Mindaugą. Zlina. 100%. Bus reikalų. Į lelyje siplaukė. O, tiesiog. O, ten tai, kas įvarė. Gera žuvis. Turiu reikalų. Mata. Biškį pabandy, nu, pabandy gal paliesti. Tai būna su didesnėm žuvim. Nu dar palauksim, gal išprašys. Jau, tai jau, nu va, išprašė. Koks karpis. Nu to negi jau turim svarstyklis, tai kit pasvers. Geras. Pala, sėkmėlį dar. Opa! Gerai. Sia. Bet. Opa. Gerai. Nu, žinok, maksimum jo turbūt išspaudžio šiandien. Wow. Kokia žuvis būtinai paleis. Čia galim bišta ir... Tiep saikinga, sakyčiau, gali įsilėti. Fuf! Nu, rūpų savo kerais. Jam galvoju, ką negi. Super, tokio žuvis, kad kimba. Biška, arba paforsuojam. Jo, žuvis, jau. Paskiau bus kap mani. Thank you.
Judam, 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 judam. Jau, ger. Spėpiri. Opa. Va, karpys. Nu, Aurima. Foto. Liuks. Čia parodom. Koks karpiuks. Filmuokti nuotą kodas. Tio, pa. Kamer paimt, da čia filmuokas. Galima 38% abie. Ek tu nakui. Nei. Ne. Reikia tokių pafilmuoti, ne? O metu atpyderis. Lidė. Ek tu savo. Nu bairs. Niek. Patraukom. Niek aš neapsakau. Kap ant spinigiok. Bajeris. Bėm, paskui pusantrą kyla į tikrą. Klinkui. Vinioj, vinioj. Ne, ori man ant žuvų rūšimų nemnešė. Geras. Nu, tikimės, kad šį kartą neatitrūks. Ir vėl. Sugelbėt. Dabajau jau. Ir per. Jeigu gerą kliūn. Gražus. Gerai, palėdam. Įžuolis. Jo, kažkur dundė. Viskas. Baigėm žvejybą, sėdėjom beveik visą dieną, pagavom įvairių žuvies. Net lydekų. Jo, net lydekų užkibu ant metodų. Nu, čia jau grinai bonusas gavosi. O taip, tai visai niek iš rytų, man daugiau buvo kibimo. Kolega po pietų,
geriau sukibo. Tai taip, po biškį išsikrapštė. Nu, labai gerai įspūdį paliko. Sviežaičių tvenkinukas. Tikrai, manau tikrai, kad dar sugrįšim. Gal ir rimčiau, gal ir per naktį pagaudysim. Taip, tai visumai, tai smagus tvenkinukas, tikrai yra žuvies. Drąsiai galim gaudyti. Na ir kaip visą, susitiksim kitoj žvejyboj.